Tam ir yra gyvenimas, mes gėtėjom patirti. Ir jeigu mes uždarom tos vaikus, vadinasi, mes patys esam užsidarę į tą kiaušinį ir sako, aš va taip gyvenu, einu kaip robotas ir nieko nepatiriu. Ir aš jaučiu, kad man labai neskanu arba aš labai nenoriu. Nu bet ką darysi ir toliau einu. Aš visą laiką taip jaučiau, kad tam vaikui tiesiog norisi apsikabinti. Ir aš sakau, norisi apsikabinti? Sako, ne. Praeina pro kelių minučių, tiek apsikabina, va taip, išsimiluojam, viskas pasibaigia. Nes iš tikrųjų mes visi norim tik tai meilės ir visai šitais būdais vaikai nežino, kaip parodyti, nežino, jisai pavargęs galbūt, jiem tiesiog reikia, kaip ir mum visiems, sugrįžti pas mamą ir apsikabinti ir niekas kitas gyvenime nemylės, taip kaip mama, kuri tave maitina. Su pirma, aš labai labai džiaugiuosi, kad nieko nebenoriu analizuoti, kokį tam žmogui reikia. Analizuoju tik save. Ir nieko nenoriu duoti tam, kad gauti atgal. Čia yra fantastiškas išsilaisvinimas. Labas, na ką, dar vienas podcastas ir su visišku nekantrumu noriu tau pristatyti šio vakaro pašnekovę. Tai yra labai veikli moteris, kuri tapo, kuri turi savo suknelių verslą, rengia moterų ratus, aktyviai tobulėja ir padeda kitiems žmonėms. Šiame pokalbėje mes pakalbėjome apie vaikų ir tėvų santykius, apie santykius poroje, apie vidinį žmogaus pasaulį, kas yra meilė sau, kas yra priėmimas kito žmogaus ir priėmimas visų gyvenimiškų situacijų. Tai yra Irmida Petrulė. Ir prieš pat video noriu tiesiog, kad tik tais uždėtum laiką, pakomentuotum savo mintis po šito pokalbio ir būtinai užsiprenumeruotum Urbiečio kanalą, nes iš tikrųjų man tai yra be galo svarbu visai mano kūrybiniai komandai ir mes norime šiais metais pasiekti 10 tūkstančių prenumeratorių. Tai ačiū, kad prisidedi prie šito tikslo ir einam žiūrėti video. Ir man, žinai, man kiekvienas žmogus tai atrodo tokia nauja patirtis ir nauja pažinti, žinai, aš nežinau, kiek tu tai suvoki, bet man, pavyzdžiui, bet per šituos metus, tai manau, viena iš didžiausių sėkmių, kodėl aš ten turiu dabar ir projektų, kodėl mane ten žiūri, kodėl tenais aš daug pažįstu žmonių, tai buvo, ir va ta sėkmė, kodėl atėjo, tai buvo vien dėl to, kad pažintis, kad tu susipažinai su naujais žmonėmis, kurie turi kažkokias patirtis, turi kažkokias veiklas ir turi kažkokius išgyvenimus. Ir realiai tai aš vis priimdamas kažkokią istoriją, turiu išgyvenimą, turiu to žmogaus klaidas, patirtis, kas man leidžia man pačiam priimti. Ir, pavyzdžiui, kai ateina kažkokia situacija, gal man reikia to žmogaus, galbūt man reikia to žmogaus patirties arba kažko patarimo. Ir aš to iškart turiu jį savo kišeniai. Reiškia, kad aš išgyvenu žmonių patirtis. Tas sharingas, kaip aš sakau. Ir, pavyzdžiui, dabar, kad ir mes pasikalbėsim, tarkim, peržiūrės, pavyzdžiui, per metus 10 tūkstančių žmonių, mes jau tie 10 tūkstančių žmonių turės mūsų jau dviejų patirtis. Ir kas esmė, kad jie turi dviem patirtimis daugiau per tą vieną tik tais podcast, atrodo. Ir tai yra man taip nuostabu, aš nežinau, kaip tu pati pažintis, pavyzdžiui, vertini, kaip iš tavo vidaus, kas tau yra iš vis pažintis ir pažinčių ratas? Klausimas toksai, kaip pradėjai kalbėti apie patirtis, apie pažintis. Na tai, aš tai, žinai, taip sakyčiau, tai yra, apskritai yra gyvenimas ir mano dabar visa koncentracija ir apskritai, kada viskas apsivertė mano gyvenime ir staiga atsitiko toksai ir tu suvoki, kad atsisuki į save ir visos pažintis, visos patirtis,
visa aplinka, viskas, viskas, viskas gyvenime, kas tave supa, tai yra apie tave. Taip. Ir visos pažintys, patirtis, tavo vaizdai, matymai, jausmai, kur pasitarnauja kiti žmonės, jog pamatytum save. Taip. Tai man yra iš tiesų visą laiką apie tai ir kai vyksta kažkokia tai situacija, sakykime, kuri sukelia tau kažkokį tai jausmą, tai surezonuoja, tai iš tiesų pradėjau visą laiką atsisukti į save ir analizuoti, kurioje vietoj tai yra apie mane. Ir kas tai yra apie mane. Tai mes gyvename gyvenime, pasaulyje, mes gyvename tarp žmonių. Ir, žinai, kai eini to gyvenimo tokiu keliu, ieškai to atsakymu, kurių nuo pat vaikystės kažkas tau atrodo vis ne taip, ar ne, ir tu ieškai kažko gyvenime. Ir tu suvoki, vat, kai taip tai atsitinka, tu suvoki, kad labai lengva gyventi vienam, sudaryti, sakykime, kaip mano vyras man sakydavo, kai labai daug iš tikrųjų etapų ir daug visokių patirčių ir būsenų, ir kada tu gyveni šeimoje, kiti žmonės šalia būdami irgi tą išgyvena ir sakydavo, žinai, man tokia baimė, kad tu kažkur sugalvosi, išeisi vienuolynų, užsidarysi ir gyvensi. Ir aš suvokiu, kada tu eini savo paieškos keliu, tai yra lengviausia atsiskirti, išvykti kalnus, išvykti kažkur, užsidaryti, ar net gyventi šeimoje, taip, užsidaryti savo kamolyje ir taip gyventi savo laimingas. Bet gyvenimas ne tas. Ir suvokiu, kad mes atėjom į gyvenimą patirti patirtis, išmokti savo pamokas ir tai yra labai lengva gyventi su savim, džiaugtis, būti laimingu ir kada tu tik išeini į gatvę, o išeini tikrai, nes aš turiu 3 vaikus ir mokyklas ir taip toliau ir visokių labai daug žmonių ir tu pagaliau eini į parduotuvę, tu gyveni tarp žmonių ir turi tu daug ir pažinčių, kaip tu sakai, tai yra neišvengiama tiesiog. Tada prasideda tavo didžiausias gyvenimo pamokos, kada tu turi tiesiog suvokti, kad visa tai, kas vyksta, viskas, tai yra apie tave ir tau. Ir tiesiog, jeigu kažkas ir vyksta, tai, sakykime, kažkoks žmogus ar tau kažką tai sako, kas tau surezonuoja gero arba nelabai tau patinka, tai vėlgi tai yra apie tave. Taip, kaip sako, kad kiekvienas žmogus, mes kaip veidrodžiai esam, realiai, vat, ką aš pastebiu kitame, pavyzdžiui, kad ir dabar, jo, treškės ir manie yra. Jeigu, pavyzdžiui, kažkoks žmogus man iškėlė pyktį, tai ne tas žmogus iškėlė pyktį, bet aš pats savo išsikėliau, nes, nors iš pasąmonės kažkur išlindo vat, tas pyktis, kuris kažkada buvo praeityje ir vat, dabar žmogus iš išorės tai buvo tik tais dirgiklis, bet pats vat, tas atsakingas žmogus už tą pyktį, tai buvai tik tai pats iš tikrųjų. Nes mes vieni esame, taip, visiškai esame vienyje ir kai tai supranti, labai gera gyventi, nes leidi, iš tiesų, aš jau santokai gyvendama su savo vyru, visą tai mes labai gražiai, manyje tai gimė ir mes kartu, kaip pasakyti, jisai visą laiką šalia mato ir būnam kartu ir bundam, ir kada kyla visokie šeimoje ir tarp 2 žmonių gyvenant, ir sakykime, vaikai yra ir maži, ir vyresni, ir daug žmonių sukasi namuose, ir kada vyksta tam tikri iškyla vienam ar kitam, vat sugebėti, sakykime, savo partnerį, pamatyti, kas su juo vyksta ir jame vyksta, sugebėti priimti, nepulti, gydyti. Taip. Kai tu atrandi savyje tam tikrų dalykų, nepulti gelbėti, nenorėti išspręsti jo visas problemas, neužpykti, neįsižeisti, nes iš tikrųjų kiekvienas žmogus tiesiog vadinasi kažkas sukėlė, kad va taip jam atsivėrė ir leisti jam gyventi savo gyvenimą ir išbūti visame tame, kame jisai yra. Tai yra fantastiška patirtis iš tikrųjų ir tada, žinai, labai fainai, kai nebesinori įsikelti dramos.
dabar va tas labai labai fainas momentas yra iš tikrųjų, kada nebesinori sikelti dramos ir daryti skandalų iš viso to ir supranti, kad kiekvienas mes einam savo keliu. Taip. Ir mes visi norime būti mylimi ir mylėti. Norime mylėti ir būti priimti tokie, kokie mes esame. Ir, na, tai yra fantastiška. Šiek, tu paminėjai, kad vis dėlto šeimoje kyla kažkokie procesai, tiek iš tavo pusės, tiek iš tavo vyro, galbūt net ir tarp vaikų, kaip tu elgiesi, nes iš tikrųjų galbūt tai būtų net labai geri kažkokie tam tikri patarimai auditorijai esantiems žmonėms, nes tikrai galbūt kažkas yra poroje ar santokoje ir kyla kažkokie procesai. Kaip tu elgiesi, ką darai, kaip tu sakai, nepriimti asmeniškai, neužpykti ir nesuvaryti viso savo pykčio, pavyzdžiui, ant savo vyro. Taip. Nu čia iš tiesų galiu pasakyti mano patirtis, tai lieka mano patirtim, ar ne, tai nebūtinai taip. Gali pritaikyti žmogus ir pagalvoti, va, taip darysiu. Nu, tai ne, tai yra iš tiesų kiekvienas mes patiriam ir visaip yra gerai ir kokios be būtų tos patirtis yra nuostabu. Savo vyro sutikimo, sakykime, man iš tiesų ilgai reikėjo laukti ir palaukti, nes 27 metų mes susitikome, kai mano dukrai buvo 10 metų. Tai aš apie šitą iš vis galėčiau visą atskirą temą kalbėti, kaip aš visą gyvenimą laukiau to žmogaus. To žmogaus, kurį aš vat, jaučiau, kaip aš įsivaizduoju, kas vyksta ir kaip tu jautiesi šalia to žmogaus. Nes su vienu žmogum būni vis tiek jauti, kad nu, vat, kažkaip ne taip, kaip tu įsivaizduoji. Todėl, kad turėjau aš partnerystę, sakykime, ne vieną. Ir kada tu sutinki, vat, mano atveju tai tikrai buvo nuostabus jausmas, kai pamačiau savo vyrą. Mane tiesiog atvedė gyvenimas į tą miestą, į tą vietą. Taip. Ir tu tiesiog atmerkė akis, pamatai tą žmogų ir jisai sako, tu labas. Ir tu tiesiog prabėga visas gyvenimas, tu matai, kad tai tavo vyras. Tai yra tas jausmas toksai, kur tiesiog fantastika ir tu iškart tau viskas pasidaro aišku, nes sukyla prisiminimai visi ir nieko nebegali tiesiog padaryti ir būni kartu. Ir kai, kaip tu klausi, sakai, kyla visokių klausimų šeimoje ir problemų ir visokių ir pykčio ir visko kyla. Taip. Mes gyvenam žmonėse ir kaip aš sakau, ir tai yra labai labai normalu ir kaip mums iškyla kažkoksai klausimas, pyktis, nepasitenkinimas poroje. Aš visą laiką sakau, kad niekur nuo to tiesiog nepabėgsi. Gali paimti, jeigu kažkas nepatinka, paimti ir išsiskirti ir eiti toliau savo pamoką su kitu partneriu. Tai labai daug kas taip ir daro. Ir nu, vadinasi, aš kaip sakau, niekur nepabėgsi. Taip. Visą laiką sugrįžti gerai. Išsiskiri, pasidžiaugi metus, 2-3, kiti 7 galbūt. Ir vėl ateina tas pats klausimas, tik tai su kitu partneriu. Taip, nes iš tikrųjų, pavyzdžiui, kad ir aš ant savęs pastebėjau, eini su kiekvienu partneriu ir vis su tais pačiais dalykais ateini ant to pačio partnerio. Ir kol tu pas save viduje jų neišsisprendė, reiškia, tu visada matai ant kito partnerio. Čia yra, nu, tarsi, tokia patikrinta. Ir dabar aš atvažiu, kai aš pamatau ant savo draugės, aš galvoju, nu gerai, reikia atspręsti, reikia eiti tą problemą, nes kitaip bus, nu viskas. Vėl tas pats iš pradžių. Tai sakau, galima, aišku, tai, bet aš iš tikrųjų, kaip sakau, mus vienas dalykas riša. Tikrai ne vaikai, ne santoka. Ir mes jau šitą nutarėm prieš suėję, kaip sakant, mes šitą apkalbėjom, kad svarbiausia mums yra būti laimingiams. Taip. Su savim. Ir kaip čia pasakyti, vat sugebėti priimti žmogų, vat toks, koks jis yra, nu vat taip va jam dabar. Ir leisti, aišku, visokio etapo buvo. Nes iš tos meilės tu gali pradėti elgtis kaip mama su to savo vyru. Ir tada pasidaro blogai, nes jisai turi mamą, nustabę mamą. Aš nesu jo mama, aš esu žmona. Ir oi, čia man labai gili tema, aš iš tikrųjų tiek daug patyriau šitų patirčių, nes kada tu nori kažkas vyru vyksti ir tu puoli ten gelbėti ten ir glostyti, jam, nu jisai žiūri, nu gal jam ir viskas gerai, bet iš tikrųjų svarbiausia, aš kaip sakau, atrasti vat, tą jausmą, kas tau yra gera, kurioj tu pozicijoje esi gerai jautiesi. Ir
Tiesiog, va, tos patirtis, aš sakau, čia tokia atskira ir plati tema man šito klausimu, nes visą gyvenimą aš nuo pat mažų dienų tikėjau, kaip sakiau, kad sutiksiu savo žmogų. Ir kai sutikau, aš nuo tos dienos iš tikrųjų visą laiką neturiu abejonės, jokios man tiesiog gera. Ir mes einam savo pamokos ir kaip pas mus įvyksta, aš jiems sakau, pasidžiaugkim. Jis sako, kuo pasidžiaugti? Va to, kas vyksta, kad nes jeigu tarp mūsų būtų tiesiog viskas toks šypsena, tik tai viskas taip vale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 l
apie ką. Taip. Tai kai vyksta kažkokie tokie dalykai, kurie taip iškelia kažką vienam ar kitam, tai yra fantastiška, nes po visų šitų patirčių, tai net dar giliau į savo santykius ir jie tampa absoliučiai visai kitokie kokybės prasme, jausmo, artumo, tu atrodo perini tą etapą ir tada taip gera ir tu žinai, kad gyvenimas toks ir tiesiog, žinai, nuo pat vaikystės vieną žinau, kad nenoriu aš tų tokių, žinai, man nepatinka tiesiog tokie kažkokie užsibuvimai. Nu, vat kaip daugeliui porose būna, taip. Ar ne, kad tu supyksti ir viskas. Ir moteris arba vyrai specialiai nesikalba. Nu, tas yra labai dažnai šeimose jo. Ir tiesiog vyksta kažkoks toksai, vat, kuris pirmas pradės. Aš pirma nepradėsiu, tu pirma nepradėsi. Aišku, čia galbūt jaunystai šitas klausimas ir ateina su branda, bet jisai su branda ateina vėl kitoks. Tada jie kalbasi prie visų mandagiai, bet kai dviesia vėl nesišneka. Tai yra nepasitenkinimo, tai yra kaip sakau, turėjimas kažkokių priekaištų savo tėvam, bet tikrai ne savo vyrui. Ir kada tu toksai kaip mažas vaikas tripčiai tau taip netinka, tau taip netinka, tai iš tikrųjų tai yra vėl apie tave. Taip. Tai yra vėl apie tai, kad tu turbūt, nežinau, nesišjautė savo jausmų iki galo savo tėvam ir padėkojas. Nu čia yra, kaip sakau, vėl viskas sugrįžti vėl į save ir vėl tai yra, nežinau, man tai asmeniškai visą gyvenimą buvo taip, kad aš visą laiką klausiau, atsakiau, ieškojau, atradau, ėjau, žengiau, kaip mano mama sako, nu ir Mida, bet ar tu visada tokia laiminga, baigi visko buvo, oi, kiek buvo visko ir aš tokia esu dėkinga viskam, nes nebūčiau šiandieną čia, nes jaučiu taip, kad kaip visą gyvenimą savo svajojau, tai dabar aš gyvenu taip, kaip, žinai, išsipildė dvigubai turbūt daugiau. Taip. Ir dabar tokioj palaimui, kada tu turi viską, tu turi viduje viską. Tu prasme, tau viskas tavo yra atrasta, surasta, tik tai eini to keliu ir dėkoji ir dar, kai atsiranda nauji iškyla dalykai, dar sprendi viską, bet visai kitoj kokybei tu tokiam esi sąmoningume ir nebesinorisi nieko nei kaltint, nei priekaištaut, nei tėvam, žinai, daug kas turi labai tėvam, nuo to viskas ir prasideda iš tikrųjų. Taip, ką aš esu pastebėjęs, kad dauguma porų kaip yra santykė, bet iš tikrųjų nežino, kas yra jo partneriui svarbiausia. Per kur prie jo prieiti, kaip padaryti, kad jisai, na, jam būtų faina iš tikrųjų, nes dažniausiai, nu, tarkim, man, jeigu man, pavyzdžiui, patinka, kaip ir manęs fizinį prisilietimą, pavyzdžiui, turi antrą pusę, nu, reitų ten, pavyzdžiui, per dovanas, kas man visiškai net nerūpia, nu, tai aš nebūčiau nelabai faina, visada dovanas, o man kaip tik reikia apkabinimo. Tai ar pas tave buvo, kad tu ir kokiam etape tai pradėjo pas tave vystyti santykiuose, kad, na, tu pradėjai suprasti savo vyrą geriau, kas jam yra iš tikrųjų svarbu? Labai gražų klausimą uždavė. Visų pirma, aš labai labai džiaugiuosi, kad nieko nebenoriu analizuoti, kokį tam žmogui reikia. Analizuoju tik save. Ir nieko nenoriu duoti tam, kad gauti atgal. Čia yra fantastiškas išsilaisvinimas. Sutrukdžiau video, taip? Lūktauk šiek tiek, turiu labai trumpą žinutę tau. Čia yra 7 knygos, aš jas skaičiau visą mėnesį. Suprandi, kiek tai laiko užima 7 knygos visą mėnesį. Ir tikrai skiriau daug laiko tam, bet supratau, kad žmonės negali skirti savo tiek laiko knygoms. Jis visur lekia, bėga, siekia. Bet mums reikia žinių, tiesa, nes pasaulis greit keičiasi. Supras, kad ir tu turi spėti, priimti informaciją ir ją pritaikyti praktikoje. Mes įkūrėme knygų klubą, kuriame tu gauni knygų konspektus,
per 30 minučių priėmė visą informaciją iš knygos ir eini pritaikyti praktikoje. Nuostabu, ką? 30 minučių tik vienai knygai? Tai tu įsivaizduok, kiek tu gali knygų priimti, kiek gali informacijos priimti ir pritaikyti praktikoje. Apačiai yra nuoroda, paspausk ant jos ir būtinai prisijunk prie šito knygų klubo. O dabar tiesa, pamiršau visiškai. Tęsim video. Lūkesčio nebeturim. Apskritai, tikrai. Jokio nei lūkesčio, nei žinai kažko, kad ką jis man privalo. Nes anksčiau, sakykime, bandydavau aiškintis, kas jam patinka, bandyti tikti, nes padaryti, sakykime, kaip pagal standartus skanę vakarienę vyrui, nuvažiuoti kartu, gal jam rūbų nupirkti, pasirūpinti, kad jisai, nu, va, jam kaip fain, ir jisai tai faina, va, jam nereiks sukti galvos. Ir, žinai, nieko nebedarau, ko nenoriu. Darau viską, tik tai, ką noriu, ir apskritai šiuo metu, dabar, nes galbūt tik apie dabar, nes aš iš tikrųjų tokia esu, kad tikrai gyvenu širdimi ir vieną dieną gali būti vienai, po kitą dieną gali būti visai kitaip. Tai todėl kalbu apie čia ir dabar, kas vyksta su manimi. Aš esu labai, labai įsilaisvinusi nuo visų žodžių reikia, nuo visų analizių apie kitus žmones, nuo galvojimų, kaip jį nudžiuginti. Taip. Nes aš svarbiausia suprantu, kad kada aš esu laiminga, tada, kada man viskas yra gerai, aš natūraliai tiesiog, žinai, kaip pasakyti, yra aišku, čia yra dviejų žmonių, aš suprantu vieną, kad bandžiau visaip, žinai, anksčiau būdavo, kol jauna, galvojau, man nieko iš vyro nereikia, tik meilės. Tokiu, nieko man iš jo nereikia. Ir viską aš pati galiu, galvodavau. Pavyzdžiui, kalbant apie finansinius dalykus. Nu, tu man tikrai nereikia, kad man čia kažką pirktų, aš viską pati galiu. Ir anksčiau mes taip auklėjami buvome, iš tikrųjų mano tėvai iš didelės, iš tikrųjų meilės, norėdami apsaugotis, iš tikrųjų sakydavo, kad kai vyras kažką perka, nu, tada jis gali tikėtis iš tavęs kažko atgal. Ir visada man duodavo pinigų tiek, kiek man reikia. Aš niekada šituo reikalu, jeigu man kažkas kažką norėdų, aš guvodu, ne, aš pati viską galiu. Taip. Tai vat šitas dalykas labai, labai daug laiko man, kol aš susidėliojau viską. Taip. Ir dabar labai fainai, kada suprantu, kada aš užsimanau dalinti su savo vyru, va toks yra išjautimas, žinai. Nes, pavyzdžiui, jeigu kalbant apie intymų gyvenimą, ne, vyrai nori moters energijos, tai yra normalu. Ir, taip. O moteris, dėl ko vat, man dažnai moterų ratose mes renkamės ir apskritai moteris sako, kad nėra to tokio noro dalinti su vyru intymių gyvenimu tiek, kiek jisai nori. Nes vyram norisi tos energijos, o moteris nenori ir tada, aš kaip anksčiau, aš atsimenu, kaip anksčiau būdavo, moteris neatsigydavo, tu žinai, kaip taip vakaras artėja, aš tik bėgu kur nors prie lyginimo lentos, kad jis tik užmigtų ir nelystų prie manęs. Taip labai daug yra, taip yra labai, labai daug dalykų ir ypač kuo toliau, kada blėsta aistra, sakykim, prasideda gyvenimas. Bet ar čia normalu? Tai nu taip yra, tokia, viskas yra normalu. Nu jo, kiekvienam bet, savos patirtis. Taip, nu bet nu, klausimas, pavyzdžiui, jeigu vyras jaučia tą tokį potraukį, va, tą tokią energiją, jam nu, vat, nori gauti. Tiksliau sakant, nori gauti. Taip. Ne? Ir tam, kad norint gauti, aš supratau vieną, kad jisai man turi duoti. Čia toks labai fainas dalykas, kada mes visi atsistojame į savas vietas, tada natūralus procesas. Ir aš, žinai, sakiau, viskas, paleidžiam apie nieką. Dabar tiesiog norisi išjausti, vat išjausti, kada tau užeina noras dalinti su savo vyru, nes tai, ką moteris turi čia, tai yra, na, didžiausia dovana ir, kaip čia pasakyti, ir jie keičiasi. Čia yra labai, iš tikrųjų, irgi gili tema, nes tu duodi, įsijima ir tada vyras vėl apdovanoja ir kai tave apdovanoja, tu nori duoti. Ir tas ragatas taip gražiai sukasi ir tada visa sėkmė, nes iš tikrųjų vyro sėkmė yra moters gimdoje. Tai labai, labai graži tema iš tikrųjų. Man dabar tokie procesai pradėjo vykūnę, kur nes turiu tokių patirčių tam tikrų gyvenimą ir dabar taip
Labai sutinku, labai taip gražu. Wow. Noriu apie kitą pakalbėti. Jeigu pradėjom apie gavimą, davimą, tai vaikai. Čia, žinai, tokia tema, kuri užsitęstų. Nu, žodžiu, kiekviena tema paliesta gali būti kaip atskira tema. Vaikai. Kas pasikeičia santuokoje arba koks tampa tarp vyro ir moters santykis, kai atsiranda vaikai? Dauguma, kirčių, sako, pasikeitė, moteris nebeskiria dėmesio vyrui. Visas dėmesys vaikui. Vyras jau nepatenkintas, moteris pervargus, nes vaikai reikia, jais rūpintis, keisti sauskelnes ir taip toliau. Kokia, pavyzdžiui, patirtis yra tavo, kai vaikai atsirado? Labai graži tema. Oi, kokia graži tema, nes iš tiesų aš gimdžiau labai jauna. Aš norėjau irgi klausyti dėl to, bet nedajau, vat irgi 17 taip. Metų, taip, ar man, ne, aš gimdžiau 18. 18, metų, nesakai, 20. Taip, jau 18, bet šis žmogus mano gyvenimą atėjo ne šiaip. Ir dukra, kuri gimė, jinai, žinai, tikrai, ir jos vardas yra Urtė, ir jos reikšmė, galima taip pavadinti, kaip aš anksčiau analizavau, ką reiškia ten tas vardas, Dievo dovana, tai tikrai to žodžio prasme, jinai yra Dievo dovana. Ir susitikus su jos tėčiu, susitikau labai jauna ir laukiau pilnametystės, kad galėčiau pasimylėti, bet gavosi taip, kad ir užgimė vaikas. Rimtai? Wow. Nu, ta prasme, čia yra, žinai, kaip pasakyti, nuo to laiko tu nuo 16 gal ten draugauji, ten draugystę nepavadinsi, nežinau, bet esmė, kad suvedė gyvenimas tam, kad gimtų šitas žmogus. Ir kai gimė šitas žmogus, aš supratau, kad jisai tiesiog nuostabiai pasitarnavo, kad gimtų šitas žmogus. Taip. Ir aš tą dukrą nuo pat pirmų dienų auginau vieną. Ir tarp mūsų įvyko santoka, bet iš karto ir ištoka. Ta prasme, nes tikrai tai buvo tas žmogus, kuris, žodžiu, mums iš didelės meilės gimė meilė, bet tik tai tam buvo šitas suėjimas mūsų kaip poros. Ir labai nuostabu dabar visą tai suvokti ir net nieko nepykti, taip. Kaip čia pasakyti, čia suvokti, kad ir dukrai mano suvokti, kad vat, taip susijungia žmonės, kad gimtų žmogus. Tai aš ją auginau viena nuo pat gimimo ir tai vyko toksai gyvenimo stebuklas. Žinai, žiūrėdama į tą kūdikį, būdama pati vaikas, visiškai, nu, ką galiu pasakyti, nes mano dukrai dabar 20. Tai kai jis sako, tu mama, žinai, aš neįsivaizduoju, kaip aš galėčiau dabar va taip paturėti vaiką, kas tau buvo per mintis, kad tu taip norėjai. O aš iš tikrųjų viduje tiek norėjau, kad nemoku papasakot. Bet čia vėl atskira tema ir mano patirtis, kaip mokykloje, žinai, nes jau prieš pat egzaminus aš jau laukiausi ir aš užsidėjau plačią suknelį ir vaikščiau visą laimingą, kad aš laukiausi ir man buvo visiškai nesvarbu, kas ką pagalvos. Ir jeigu kažkas yra ir pasakęs kažką, kad kažkokį tai, nežinau, padaryti dalyką ir taip toliau, aš tiesiog net neapleidau tokios minties, man tai yra apskritai, tai yra toks stebuklas. Taip, ir šiaip yra labai daug kažkokių įsitikinimų sklaidančių erdvėje stereotipų, kad jeigu ankstyvam amžiuje tu susilauki, tai reiškia tavo ateitis viskas, tu nurašyta. Taip, ir mane nurašė. Tu smenu, kad viskas bus ten išakęs. Taip, žinok, visi sakė, kaip vargšė kokia, aš taip žiūrėjau. Gavau, įdomu, kas čia vargšai. Ta prasme, man tai tikrai viskas gerai, aš fantastiškai jaučiuosi. Aš tiesiog šitaip laukiu šito žmogaus ir kai atėjo į mano pasaulį, mano gyvenimą, aš tikrai, žinai, nebuvo dienos, kad aš tą vaiką nežiūrėčiau ir nesigėrėčiau iki dabar. Ir ta meilė, tokia meilė ir su jie tokios pamokos, kad vat priimti žmogų, išmokti, žinai, kaip čia pasakyti, ant jos net negalima buvo niekada rėkti. Kažko tai dėl, mes, aš visą laiką nuo pat mažų dienų su jie kaip su suaugusiu žmogum bendraudau visą taip. Laiką, nes pati jauna būdama, aš, žinai, iš savo tokio jausmo, vat kaip norėjau, taip ir bendravau. Ir iš tikrųjų šiai dienai toks ryšys yra pas mus, nu, tiesiog fantastiškas ir aš tikiuosi, kad su mano kitais dviem sūnum lygiai taip pat bus, nes aš auginu savo vaikus visiškai ne pagal standartą ir ne taip kaip reikia, kaip daugelis sako, ir kaip ten knygos rašo.
Aš žinau, kad visa knyga, pati geriausia ir tavo visas žinojimas yra tavyje. Taip. Ir žinai, kaip būna vaikai. Va, tai čia apie vaikus ir apie santykius, ar ne, tu paklausi iš tikrųjų. Tai tą dukrą užauginau viena ir baigiau mokslus, dirbau per 3 darbus, tiesiog pasiekiau karjeros aukštumų. Viską susitvarkiau, viską žinai, ko norėjau, taip žinai, kaip jauna, norėjau įrodyti kitiem, kad man ne degradas dabar jau, kad aš jau pagimdžiau vaiką, tai jau dabar vargšė, jau viskas gyvenimas baigėsi. O iš tikrųjų labai nuostabiai tas mano gyvenimas vystėsi ir labai norėjau įrodyti savo, įrodyti tėvam, įrodyti visam pasauliui, kas manyje, nu toks laikas buvo ir aš tą patirtį džiaugiuosi. Ir džiaugiuosi dabar įsilaisvinusi nuo šitų dalykų, kad iš tikrųjų iš vis niekam neįdomu ir nu, ką tu čia kam įrodyti turi, žinai, ir apie ką čia kalbėti, tai dabar tikrai jaučiuosi išsilaisinusi šitų dalykų ir suprantu, kad svarbiausia tau būtų gera ir labai gera dabar tiesiog bendrauti, jausti tą, ką aš noriu. Ir kuomet atsirado mano vyras, mano gyvenime, mano dukrai buvo 10 metų, jie, nežinau, jis niekada nepasakė, kad tai čia ne jo dukra. Nors visi realiai žino ir jinai tėčių jo nevadina niekada. Nu, taip, nes tai jinai turi savo tėtį ir jis yra tas žmogus, tas fantastiškas žmogus, kuris sugeba mylėti ir priimti. Tai tikrai ir jo visa šeima, ir mane priimti. Ir... Nes kai yra meilė, atrodo tada, kaip čia pasakyti, kas be būtų, yra viskas priimtina. Tai yra apie tos santykius, tai iš tiesų paskui, kuomet mes pradėjom kartu visi gyventi, labai greit mes ir susitokėm, ir iš karto norėjom jau vaikų, žinojom, susitikę, ir tuomet gimė mums dar 2 sūnus, jie yra iš tikrųjų visi 3 vaikai labai skirtingi, ir labai buvo įdomi pradžia mūsų pirmo kartu su vyro sūnaus, bet mano antro vaiko. Labai ieškojau to atsakymo apie gimdymą, nes pirmą dukrą tikrai gimdžiau kaip prastai turbūt, man taip kažkaip keistai labai atrodė, kaip sakė, prisidarėjau nuo vaikų, tai dabar ir gimdyk. Ir tu buvai tokia viena, aišku, mano tėvai, bet nu, tai yra visai kas kita, kaip mes savo antrą sūnų gimdėm, tai žodžiu, fantastiška buvo patirtis, nes nuėjom, buvo kažkokie mamyčių kursai, sakau, einam kartu pasiklausysim, jis atėjo vienintelis vyras ir ten toksai psichologas pradėjo pasakoti, kaip tėčiai reikalingi vaikams tik nuo 3 metų. Aš tai nežinau, iš tikrųjų išlėkiau iš tos salės, apsiverkus visą ir mano vyras sako, viskas bus gerai, gal čia ir tiesa, oi, galvoju, tikrai ne, man tiesiog tas psichologas mane tiek užbudino, nes jeigu ne jisai, aš nebūčiau pradėjus ieškoti, ką aš atradau, o aš atradau Šemetą. Gydytoja Šemeta, kur iki dabar mes esam šeimų stovykloj ir vyrui sakau, važiuojam į tokius kursus į Vilnių, Romaldas Šemeta, gimdymas su šypsena, yra tokia knyga, iškart nusipirkau aš ją ir žodžiu, aš jam pasiskambinau ir jisai sako, šį savaitgalį bus, nu gerai, važiuojam, sakau, nepatiks, atsistosim, išeisim, nieks nelaiko ir mes surizikavom ir nuvažiavom ir tiesiog tai buvo, vat nuo to viskas prasidėjo ir mano vyras visą laiką konspektavo. O aš, sėdėdama su savo leliuku pilve, tiesiog va taip pabėgavausi ir žinot, jisai vat, kada viską konspektavo, nes Šemeta nuostabiai dalinasi apie tai, kai moteris laukiasi, kai gimsta vaikas, kokie procesai vyksta jai, kaip elgtis, jis nuostabiai tas šeimas apjungia, tėčius apjungia. Ir mūsų va tie porą gimdymų, vat, mano sūnų, buvo... Žinai, kai atvažiavo mano tėvai, sako, kur čia gimdėt, ar tu. Nes mano vyras buvo 100% įtrauktas į gimdymą. Jis viską man darė,
kaip užsikonspektavęs, mūsų konspektai gulėjo, nes nu, vyras vyrui reikia per visą, žinai, protą jam viskas turi būti aišku konkrečiai, žinai, o aš tiesiog vat, jaučiau ir tiesiog buvo fantastiška, aš, žinai, mūsų gimdymas buvo šventė. Mes prisinešėm terapinių aliejų, pas mus grojo simfonija, žinotum. Nu, tiesiog buvo tokia šventė, kad tiesiog nemoku apsakyti, koks džiaugsmas ir kai tas vaikas gimė, iškart mano vyras į savo rankas paėmė, jis viską žinojo, ką daryti, nes jisai pagal visus konspektus jis žinojo, kaip jie melktis ir dabar jo yra santykis su sunais ir ryšys yra... Nu, fantastiškas. Vaikai nenori būti tik su manim arba tik su juo. Mes jame esam, nu, tokie abu tėvai. Ir nėra, žinai, taip, kad mama viską nuplušus darė, o vaikas, bet iš tiesų, taip, jeigu taip atvirai pasakius, tai kai gimė tas sunus, aš ir nenorėjau labai imtis iniciatyvos. Ir pulti daryti, kaip atseit geriau žinau, taip. Arba kritikuoti, kad tu ne taip kažką padarėjai ar uždėjai. Iš tikrųjų, labai nenorėjau šitą veltis vėl kažką tai bandyti rodyti, kad kažko aš geresnė, nes jisai vyras, jisai irgi yra tėtis, lygiai tokios pačios ir žinok, fantastiška patirtis iš tiesų, mes tą vaiką paskui tenai ir dinaminės mankštos ir nardinom, mes ant tiek įsitraukėm ten su to vaiku į visus šitus užsiemimus ir nu tiesiog labai labai fainai. Labai, ir antrą gimdymą, va, tą sūnų, kai gimdėm, tai irgi jau mes tiesiog, žinai, kaip, jau tiesiog, sako man tas, kaip profas jau aš jaučiuosi, žinai, galėčiau priimti gimdymą. Nors gimdėm mes ligoniniai, normaliai, ne namuose, nes vis tiek yra rizika, bet tas buvo ne kančia, ne baimė, nes viskas buvo išaiškinta, viskas kitų požiūrių, kitų kampų pateikta. Ir va dabar mes kiekvienais metais važiuojam į šeimų stovyklą, kur mes turime tikrai labai didelį džiaugsmą. Šiuo metu organizuojame, kur vaikai tiesiog nu, dvi savaitės atostogų ir tėvam ir vaikam, nes tiek ir užsiėmimų, ir poilsio, ir nu, fantastiškas laikas tikrai. Tavo dukra jau yra, nu, žymiai, nu, vyresnė nei, nu, tai. Nei sunai. Ir mano klausimas yra, kaip... Ryšys. Kaip neprarasti to ryšį iš tikrųjų su dukra, nes, na, tarkim, ateina paauglystė, autoritetai tampa draugai, ar ten dar kažkas, o jau nebe tėvai, vaikai pradeda slėpti daug, ką bijo pasipasakoti, jeigu pirmą kartą parūkė, arba išgėrė, arba net tų pačių narkotikų pavartojo, koks, nu, koks skirtumas. Kaip netitrūkti? Labai, čia yra labai, labai svarbu ir stipri tema, nes dauguma tėvų yra praradę tiesiog su savo vaikais ryšį. Taip pat aš irgi buvau, nes aš bijodavau, ką ten išgėriau pirmą kartą, parūkiau ar ten tų pačių kanapių pavartojau pirmą kartą. Nu, man buvo, kaip nu, mano tėvas nesupras visada, nors aš pavyzdį namie puikų mačiau. Visokį. Taip, visokį ir alkoholis. Ir nes mes gyvi žmonės. Taip, esam. Bet bijojau nait pas tėtį ar pasipasakoti. Tai kaip pas tave buvo? Oi, pas mane iš tiesų, aš ir dabar, vat, ką tik nesenai savaitgalį turėjau tokią įdomią situaciją irgi tarp paauglių ir tėvų ir labai aišku dalyką pamačiau, iš tikrųjų, kad visiems žmonėm, o ypač vaikam reikia tik tai meilės. Ir kai tu jo nekritikuoji, tu matai, stebi, aš nedariau tokį vieną vat renginį būti mama, nes tapti mama yra viena, o būti mama yra visiškai kas kita. Ir, žinai, kaip mano sakau, dukrai 20, sūnui 6,5, o mažiukui bus 4 dabar. Tai jie labai visi skirtingi ir visiems labai reikia tik tai meilės. Jie nenori nei... Žinai, man labai fainas yra atradimas dabar, kad ten, kur aš esu su vaikais, aš esu mama. Ne mokytoja, ne žmona, ne direktorė. Nes mes turim daug labai vaidmenų, daug rolių. Su vyru būti tik žmona, su vaikais būti tik mama. O ką mama? Ko reikia iš mamos? Žinai, daugelis mamų taip yra persitempusios ir jos taip iššokusios į tokį vaidmenį, kaip sako, nelepink, užlips ant galvos. Ne, iš seniau sakydavo. Arba, pavyzdžiui, rodi gerą pavyzdį. Tėvai rodo gerą pavyzdį. Užsimano parūkyt, išgert alkoholio, slepiasi, nežiūrėkit, apie ką čia, apie melą pavyzdys. Taip. Meluokit žmonė, meluokit, apie ką. Tai yra gyvenimas, žinai, toks jisai visoks ir kad tai yra normalu
ir jog tau liūdna, ir jog tu verki, ir jog tau skaudu, ir jog tau dabar va toks etapas, ir tau va laiminga tu esi, ir džiaugsminga. Ir vaikai, kada visą šito mato, jie irgi sau leidžia būti laisvi, visokie. Ir, sakykime, mano vat, antras sūnus yra toksai labai garsus. Jis, jeigu, pavyzdžiui, kur nors mes ateinam, visi jį girdi, mato, labai va taip, žinai, viskas, tiesiog kaip Italijos, sakau, Italijoje kokio į restoraną nueisi, tai ten visi, ten ūžia, tai... Tai buvo iš tikrųjų didelės pamokos išmokti priimti va tokį žmogų ir jo nesodinti ir nesakyti, čia negalima, tyliai, nekalbėk, nerėk ir taip toliau, žinai, kaip nesielk, nešokinėk, nukrysi ten ir priimti, tiesiog leisti žmogų būti laisvam. Ir mamom tada iškart baimė, žinai, iškyla, bet tavo čia baimė yra. Taip. Ir... išmokti, priimti va tos žmonės tokius, kokie jie yra, ir tos vaikus tokie, kokie jie yra, ir tik tai mylėti juos, apkabinti, ir nes, nu, tėvai realiai nepyksta niekada gint savo vaikų. Jie tik iš to noro kažkokie pabūti po tėvai, tokie, žinai, paauklėt. Nu, pasakyt patarimą, o iš kur tu gali žinot, kaip tam žmogų geriau? Tu savo kelį ieškai savęs. Eini per visą gyvenimą, ieškai, klausi, jauti. Iš kur tau žinot, kaip jam geriau? Gal jo apskritai yra visai kitas kelias, visiškai. Ir priimti, sugebėti, vat, žinai, kaip sako, vat, jeigu tėvai kažkokia užima pareigas arba kažką ir vaikas susimano būti kokiu menininku, ne, kuriem, pavyzdžiui, visai galvoja tėvai, kad pajamų jisai neturės ir kaip jisai vargšas gyvens. O manęs dukra visą gyvenimą klausinėdavo, kuom aš mamą galėčiau būti. Man, drauguži, noriu tau parekomenduoti vieną dalyką, nes suprantu, galbūt tu freelancinė, galbūt dirbi iš kompiuterio, galbūt editinė, galbūt apdirbinėjai nuotraukos, ir tam reikia labai geros įrangos. Ir noriu tau parekomenduoti vieną prekinį ženklą, tai yra biuro įrangos nuoma.lt, kurie suteikia ir išnuomoja geriausią įrangą už prieinamiausią kainą rinkoje. Tai tiesiog užeik, pasižiūrėk, nuoroda pačia yra. Ir aš visą gyvenimą savo vaikams visiems sakau, tu turi pajausti, kas tau yra faina. Ir man iš vis nesvarbu, kam tu būsi ar nebūsi. Tu jau esi man dukra žmogus, kur tu atrasi savo saviraišką. Ir ten, ką tu veiksi, nesvarbu. Tu dažysi, kirpsi, statysi namą, betonuosi, kalsi vinį, ar būsi direktorium, ar ten, kom tu tik tai nori, svarbu, kad tu jaustumės gerai. Ir man, sakau, niekada nebus, žinai, jeigu kažkas atsitinka, tai aišku, galbūt paskauda širdį, bet supranti, kad tai yra žmogaus kelias. Jis turi tą praeiti ir nereikia, kaip sakau, melstis už vaikus, žinai, kad tau tik viskas būtų gerai, kad tu tik nesusirgtum, kad tau tik jokios avarijos nebūtų, kad tau nieko nebūtų, žodžiu, kaip kiaušinį. Įvelku tave ir gyvenk, nepatirk kitų klausimų, nepatirk. Tai apie ką čia tada? Tam ir yra gyvenimas, mes gėtėjom patirt. Ir jeigu mes uždarom tos vaikus, vadinasi, mes patys esam užsidarę į tą kiaušinį ir sako, aš va taip gyvenu, einu kaip robotas ir nieko nepatiriu. Ir aš jaučiu, kad man labai neskanu arba aš labai nenoriu. Nu, bet ką darys ir toliau einu. Tai va, tai kada tėvai išsilaisina, vėl viskas prasideda nuo savęs. Kada tu išsilaisini, gyveni laisviai, tu leidi žmonėms būti laisviems. Tokie, kokie jie nori, taip kaip jie nori. Ir va, mano dukra praeitais metais važiavo studijuoti pirmą kursą į Angliją. Ir išlydėjau, džiaugiausi, ir šiais metais jinai grįžo ir sakė, mama, tu neįsivaizduoji. Aš pagalvoju, man net, sakė, aš nenoriu nei už ką. Tiesiog, aš grįžau tą Lietuvą, sako, man nežinau, man tiesiog norisi į žemę Lietuvos, čia, kaip man čia gera. Tai ir tada klausimas, o tai palauk. Kaip dabar, o tai ko ten tada važiuot? Kankintis? Kokia prasmė? Ir leidi pasirinktam žmogų. Ir jis sako, patark man ką daryt. Ką aš galiu patart? Tavo gyvenimas, tavo kelias. Tu gyvenk taip, kaip jauti. Žinai, kaip jinai išvažiavo, aš jai sakiau. Yes. We'll be right back.